bet koks konfliktas nėra gerai, bet šitoj vietoj mes ką mes turim. Iš tiesų, Lietuvoje yra susidariusi situacija, kai, na, nors mes neturim tokių mokslinių tyrimų, kurie objektyviai vertintų, bet, pavyzdžiui, JAV, pavyzdžiui, aš visada studentams savo pasakoju tokią analogiją. Kiekvienais rinkimais praktiškai žiniasklaidos kanalai yra sureitinguojami pagal pozityvumo arba negatyvumo vieno ar kitos partijos atžvilgių. Tai iš tiesų, jeigu mes vat, iš savo monitoringo matom rezultatus ir kaip žiūrim, ta prasme, vienas ar kitas kanalas kaip nusiteikęs, tai akivaizdžiai galima išskirti na, kelias pagrindinės priemonių grupės, kurios yra totaliai anti pavadinkite taip, valdančią daugumą nusiteikusios. Ir šitoje vietoj tada kyla klausimas, kiek tada tokia žiniasklaidos priemonė yra objektyvi, o kiek jinai tiesiog, na, kala dėl to, kad kaltina. O čia kokias žiniasklaidos priemonės jūs turite? Gal pavadinimus? Na, tai vienašiuką gal turit? Ne, tai viso aš jums neatskleisiu, bet akivaizdu, ta prasme, čia iš viešos erdvės akivaizdu, kad, pavyzdžiui, 15 minučių yra labiausiai neigiamai į valdančią koalicijoje orientuota žiniasklaidos priemonė. Jeigu mes paimtumėm publikacijas ir jas vertumėm pagal pozityvumą arba negatyvumą, valstiečių žodžius... O jūs skaičiuojate kiekvienam portale publikacijas blogas ir geras ar kaip? Ir pagal tai, aš bandau suprasti, kaip jūs darote tą monitoringą. Tai pavyzdžiui, yra tarkim per savaitę kažkiek tai publikacijų. Ne? Kiekvieną publikaciją mes galim įvertinti teigiamą, neigiamą. Ne? Ir tarsi turėtų vidurkis būti panašus. Bet jeigu mes matom, kad vienur jis visada neigiamas, o kitur yra, tarkim, neutralus, na, tai akivaizdu, kad ir jeigu tas tendencija kartojasi, tai galima daryti išvadą, kad, na, kažkodėl ta tendencija, kažkodėl tas kanalas yra gal visada, vienas kanalas daugiau už kitą išknisą tiesiog, arba nežinau, tu, gal jūs turite... Šitoje vietoje, aš sutikčiau, kad jeigu, ta prasme, jeigu tai būtų na, kažkokia tai na, normalus pasiskirstimas, nu, gauso kreivė, viskas būtų tvarkoje. Bet kaip vienas yra, na, jis visada vienoj pusėj ir niekada praktiškai... Jūs įtariat, kad turi užduoti portalą... Va šitoje vietoje atskirkim du dalykus. Aš netikiu tai jokiam sąmokslo teorijom, kad kažkas ten daro kažkokią užduotį. Bet aš tikrai tikiu, kad na, redakcinė politika tam kanale ne, tai yra... Jo, tai šitoje vietoje redakcinė politika, jinai tik tai nėra deklaruota, jinai nėra atskleista, bet jį iš monitoringo jinai labai akivaizdžiai. Nes įdomu redakcinė politika, čia yra labai įdomus tarp kitko žodis, nes redakcinė politika tai turėtų būti galiojanti visai redakcijai ir žurnalistams tame tarpe. Nu, vyriausias redaktorius sako, aš esu antivalstietis, labai neapie. Ir tada jūs visi žurnalistai girdėkite tai. Ir tai yra politika. Galėtų tai būti? Jūs įtariat, kad tokia galėtų būti? Tada visi žurnalistai, nu, nepaisant to, kad jie gal ir nėra kažkaip nusiteikę. Aš esu skaičių žmogus ir aš matau tyrimų ir matavimus rezultatus. Iš to matavimo aš matau, tarsi, kad vienas kanalas smarkiai iškrenta iš konteksto. Nu tai aš galėčiau sakyti, kad tarsi, yra kažkokias metodikos klaidos visą kitą, na, bet kai jis... O Lietuvos rytas kaip... Aš sakyčiau, jis į tą patenka į normalią tą pasiskirstymo kreivę, kur ten visokių situacijų būtų. Kur netrodo, kad yra redakcinė politika tokia. Ne, atvirkščiai. Ta prasme, ten yra, būna ir vienokių ir kitokių situacijų, kur mes galime ir pozityviai ir negatyviai vertinti, ir ta prasme, ten tas paklaidos riba, pasiskirstymas. Bet balansas išlaikytas, ar ne, jūsų akimis? Aš nevertinčiau, ta prasme, apibendrintai, ta prasme, nenorėčiau atskleisti konkrečiai, kiek mes ten vertinam, bet iš tiesų, ta prasme, jeigu lyginant statistiškai ir tą paklaidą, nu, tai yra paklaidos ribose. Tuo tarpu, sakau, va, jeigu 15 minučių... Tai ką jūs darot su portalais, kuriums akivaizdžiai atrodo, kad... O tada, šitoje vietoje mes nieko nedarom, bet šitoje vietoje... Kaip reaguojat, kaip pozicionuojat? Kaip kiekvienas viešosios erdvės dalyvis, mes turim laisvę pasirinkti. Ne? Žiniasklaida turi laisvę domėtis ir kažką tai rašyti arba nerašyti. Tiek kiekvienas dalyvis turi teisę bendrauti arba nebendrauti. Informacija, taip, mes turim teisę pareigą suteikti ir tą informaciją teikiam. Bet, pavyzdžiui, jeigu mes kažkokią norim turim galimybę ekskluzijai, pavyzdžiui, pateikti savo pirminę poziciją, savo kažkokią tai žinią pateikti, mes esam laisvi rinktis. Ir jeigu mes žinom, kad... Tas beje irgi matosi. Labai tai, akivaizdžiai. Ką jūs dabar darot? Bet čia mes paskelbėm detalės. Atskirkim du dalykus. Vat aš nėra tokio dalyko kaip nekalbėjimai. Ir jeigu yra klausimas, jis visada bus atsakytas. Vienai plačiau, siauriau, bet visada bus atsakytas. Bet klausimas, kaip, pavyzdžiui, politikas arba politinė partija, politinė jėga turi savo kažkokią žinią, ji tikrai visada rinksis, kam atiduoti tą žinią. Ji niekada neis negatyviai nusiteikusią žiniasklaidos priemonę. Čia ir problema. Ta prasme, kad eiti į negatyvę, kad žinai, kad visada sulauksi negatyvios reakcijos. Visada tu gali pasitikinti, kad...